laidos rėmėjas žaidimas Mafijos karai. Tapk kiečiausiu mafijos bosu mafijoskarai.lt. Sveiki, gameriai! Ar miegojote šiąnakt nors kiek, ar pliekėte GTA? Ne visi dar gali juo mėgautis, bet paskutiniai raktai jau keliauja pas pirkėjus, žaidimų dėžutės taip pat jau beldžiasi į duris, tad laukia dar daugiau tokių pašėlusių vakarų. Na, o šiandieną papasakosime apie Star Wars Battlefront, Hearthstone ir dar šį bytą. Žiūrim! Turime džiugią naujieną muzikinių žaidimų mylėtojams. Legendinis GTA Hero grįžta ir dar geresnis nei bet kada iki šiol, kuriai nusprendė, jog atėjo laikas atsinaujinti. Tai reiškia vieną gerą ir vieną blogą naujieną. Geroji ta, kad viskas bus sukurta naujai. Ekrane matysime tikrų koncertų vaizdus, tad galite atsisveikinti su skaitmeniniais muzikantais. Žaidimas bus skirtas senos ir naujos kartos konsolėms, įskaitant ir Wii U. Deja, yra ir blogoji žinia. Muzikuoti senaisiais instrumentais nebegalėsite. Teks įsigyti šviežutėlę gitarą. Pastarosios išvaizda ir mechanika kiek pakito. Nuo šiol rasite dvi eilutės po tris mygtukus. Anksčiau čia puikavusi penki skirtingų spalvų klavišai. Visas šis gėris kainuos $99. Atlikėjų sąrašas tikrai rimtas. Green Day, Vekeles, The Rolling Stones ir kitos pasaulinio lygio garsenybės. Išleidimas numatomas šį rudenį. Matyt, pritarsite tam, kad žaidimo modifikacijos gerokai praplečia šių projektų ribas. Ir be to būna labai smagu išvysti kokią netikėtą nesąmonę, kuri prajuokina iki ašarų. Juk tikri kuriejai niekada X-Menų Wolverino nepasodintų į neįgaliųjų vežimėlį ir nepaleistų važinėtis reaktyviniais varikliais po miestą, kaip kad galėjome daryti GTA 4 modo pagalba. Vis daugiau studijų pačios yra suinteresuotos, kad gerbėjai dirbtų prie jų kūrinių, neišimtis ir Techland. Geradariai patikė žaidėjams Dying Light įrankius skirtus papildomo turinio kūrimui. Viską, ką pagaminsite, galėsite patalpinti Steam Workshop sistemoje, kur šią naujieną turės progą išmėginti kiekvienas norintis. Pasirodė 6 dalių video pamokėlės, kurios pagelbės susivokti, kaip naudotis šiuo įrankiu. Smagiausia tai, jog didelio mokslo tam nereikia. Šiuo atveju svarbiausias noras. Nuo šiol Dying Light tapo dar gilesnė smėlio dėžė. Dar vakar kalbėjome apie tai, jog pasirodė naujo Call of Duty tęsinio Black Ops 3 pristatomasis filmukas. Daugelis mūsų jį tiesiog peržiūrėjome ir palikome ramybėje, bet pasirodo veltui. Paaiškėjo, jog šiame video slepiasi paslaptis. Žiūrint kiekvieną kadrą atskirai, galima aptikti koordinates, nurodančias tikras vietoves realiame pasaulyje. Kol kas pavyko aptikti tik du šiuos skaičiukų junginius. Pastarieji nurodo Kairo mieste esantį tiltą ir Šveicarijos miestą Ciurichą. Tikėtina, jog ateityje bus aptikta ir daugiau tokių koordinačių. Įdomu, kągi jos galėtų reikšti. Spėjama, jog tai vietovės, kuriuose teks apsilankyti Black Ops 3 žaidimo kovų metu. Išsamesnis anonsas numatomas balandžio 26 dieną. Gal tada bus daugiau atsakymų, nei kad klausimų. Kad leidėjai kelia bangas prieš žaidimų pristatymus yra gana įprasta. Vieni šnipžda, jog jų kūrinys bus labiausiai technologiškai pažengęs, kiti, jog išvysime fotorealistišką išvaizdą. Na, bet Electronic Arts nusprendė neužsiminėti mažmažiais, jie tiesiog pareiškė. Greitu metu pamatysite tokį Star Wars Battlefront pristatymą, kuris tiesiog nulauš visą internetą. Fanų lūkesčiai milžiniški, išlaidos kūrimo procesui neką mažesnės, o atsakomybė siekia aukščiausią tašką. Juk žvaigždžių karų vardas yra vienas įtakingiausių rinkoje, tad negalima jo drabstyti purvais. Kompanijos DICE atstovai Twitter portale pažėrė keletą intriguojančių pranešimų. Juose pamatysime gražiai išdirbtas personažų detalės bei tokias frazės kaip: mūsų tikslas kitai savaitei – nulaužti internetą. Milijonai fanų savo srutų tiesiog sunaikins pasaulinį tinklą. Žaidimas atrodo nerealiai puikiai. Ar tai tik išpūstos kalbos, ar tikrai Star Wars Battlefront atrodo taip gerai? Tai sužinosime jau kitą savaitę. Dievinate Hearthstone žaidimą ir norite juo mėgautis visur ir visada? Ta, žinoma, seniau galėjote daryti su savimi tampydami plytos svorio nešiojimą kompiuterį. Vėliau išleidus planšetėms skirtą versiją, kiek palengvėjo fanų gyvenimas. Bet štai pagaliau mus pasiekė velniškai džiugios žinios, kad milijonus gerbėjų turintis Blizzard kūrinukas jau išleistas ir išmaniesiems telefonams. Jį galima rasti App Store, Google Play ir Amazon parduotuvėse. Produktas yra visiškai nemokamas. O svarbiausia, kad yra palaikomas žaidimas tarp skirtingų platformų kortų meistrų. Ai, ką čia daug ir bekalbėti? Laikas ginti savo gyvybės taškus ir pasiųsti priešininko monstrus į kapinyną. Keletas trumpų naujienų. Žaisite GTA 5? Atsinaujinkite savo driverius. Rockstar papasakojo apie tikrą GTA 5 filmukų gaminimo bombą. Pristatytas Assetto Corsa priedas lenktynių asams. Mortal Kombat X galite kovoti už pasirinktą frakciją. Tai ir dar daugiau skaitykite žaidimubalsas.lt portale. Varvinate seilę žiūrėdami, kaip draugai gamina GTA 5 ar Mortal Kombat X? Nereikia. Tiesiog keliaukite į tikrų gamerių restoraną Foodfo Gamers ir griebkite šiuo šedevrus, kol dar karšti. Taip pat ten rasite ir kietų ausinių, su kuriomis mėgausite Los Santoso radijų garsais ir išgirsite visus fatality riksmus. Foodfo Gamers. Tie gerybė šiandienai. Gerų visiems darbų ir gaminimo. Susimatysime rytoj. Iki.